Sveiki. Ir staiga mes atsidurime visiškai kitokioje situacijoje, nei galvojame ruošintis gegužės 17 šventei. Bet yra kaip yra. Ir mes turime padaryti šią esamą situaciją kuo geresnę. Norėčiau pasakyti, kad tai palietė ir mane. Kokie visi esat šaunuoliai, noriai prisidedat ir padedat savivaldybėje esant tokioje sunkioje ir komplikuotoje situacijoje. Visi žmonės klausosi, kas buvo pasakyta, karantinuojasi, vykdo nurodymus ir rekomendacijas. Širdingai dėkoju visiems už tai. Šiuo laiku mes gaudome daugybę žinučių apie karantiną, apie tai, kad žmonės mano, jog tai yra gan komplikuota suprasti, kaip ir kas yra izoliacija, karantinas ir karantino laukimas. Aš pilnai jau suprantu, jog tai yra gana komplikuota, bet aš pabandysiu paaiškinti tai gana paprastu būdu ir tokiu būdu padėsiu jums suprasti. Kada yra užkrėstas asmuo, šis asmuo, žinoma, turi būti izoliuotas arba izoliacijoje. Tai reiškia, kad žmogus turi būti tik namuose ir būti ten vienas. Tai jis gali būti savo namuose. Jei tai būtų vaikas, žinoma, vienas iš tėvų turėtų būti kartu su juo ir izoliuotis kartu nuo kitų šeimos narių. Kiti šeimos nariai trumpam laikotarpiui apsistotų kitur. Artimas kontaktas. Tai yra asmuo, tas, kuris turėjo kontaktą su užsikrėtusiu. Visi turėję artimą kontaktą su užsikrėtusiuoju privalo iš karto karantinuotis. Visi besikarantinuojantys turi pasidaryti du testus mažiausiai 7 dienų bėgyje, tarpu tarp pirmo ir antro testo darymo, iki kol žmogus esantis karantinę gali nebesikarantinuoti. Pirmiausia būna atlieka greitasis testas. Vėliau įmamas įprastas testas, kurio atsakymas gaunamas vienos dviejų dienų bėgyje. Šis testas taip pat duoda tolimesnių veiksmų seka, ar reikės šeimos nariam karantinuotis ir ar gali artimą kontaktą turės asmuo išeiti iš karantino. Tas, kuris yra karantine, turi karantinuotis iki antrojo testo atsakymo, kuris yra neigiamas ir atliktas mažiausiai 7 dienos po pirmojo testo. Kas yra karantino laukimas? Karantino laukime gali būti šeimos narys, žmogaus turėjusio artimą kontaktą su užsikrėtusiu asmeniu. Šeimos nariai turi iš karto karantinuotis, iki kol žmogus turėjęs artimą kontaktą su sergančiuoju, gauna pirmąjį neigiamą testo rezultatą, bet tai nesuteikia teisės artimą kontaktą turinčiam turėjusiam asmeniui nutraukti karantinavimuose. Jis privalo likti namuose. Tai galioja tik šeimos nariui. Tikiuosi, kad paaiškinta buvo suprantamai. Bet jau kaip ir sakiau, tai yra gana komplikuota ir mes visi puikiai suprantame, jog tai nėra lengva suprasti. Schema yra gan sudėtinga.